Uf. Dorisnė užsidaro, pakrenta miškė. Panašu, kad iš vyrų bus truputėlį išėję. Slenksis tai nedaug, gal. Bet dorisnė užsidaro. Keleivio pusėj durys beveik užsidaro, atsidaro. Tik kliūna čia į slenkstį. Čia tas slenkstį nebus problemų, ištiesim. Durys turėtų pasitiesim čia. Šitos vietos nemanau, kad ištiesim, nes čia dvigubas skarda ir čia viduj sutvirtinimas eina. Tai žiūrėsim, kiek čia gausis atkalt. Reikia cukrų tą. Slenkščiai keliavo lauko. Čia ant dėžutės šitos padėtos. Sparnai lauk. Duris lauk. Nusėmė. Biškis lūžas. Ar kodėl nekeliavo į lauką? Nes reikia sparnus priekinius nuimti ir tada duris. Ai, aš galvojau, tu esi išmės kaip netai. Ne, ne. Kur pradėjai? Čia, iš šitą dėžutį. Čia, ne? Emsim lauk, jo. Lengvas toks. Bam. Kas kitoj pusėj? Čia tai sort of small damage, ne? Mhm. Ten tik duris visos. Nu. Kitoj pusėj slenksis labiau. Nu. Bet čiupinau iš galo, iš pačios likvės kolbūt. Šitas biškė. Šitas aštrus yra, tai atsargi nesusi. Ah, duok šitas pusės biškė, kažkaip pasistačius, tas duris geriau būna. Ne, šitas taip lengvai neis. Ne, ne. Šitas paprastu. Taip. Nu čia yra tas va ta inner mountas. Taip. Sprendi, kas yra. Mes galim tas duris padėti didesnių plotų. Ir tipo įremt malką ir su dideliu plaktuku, žinai, bam. Or užlip bombių 120. Tu pamėgit? Kaip čia reikia kelti ar nereikia? Ne, tiesiog. Kad sargi rankas nesuspiausti. Ar bandom dėsi. Kažkiek pajudėjo. Ja. Gerai, vaizdas. Gerai, dabar palauk. Gražiai tiesinusi labai. Čia dar banga didelė. Čia jau nėrlį klaus, paskui reikės iš anos pusės. Gal reikės, nu va čia dar. Aš per šitą vietą dar užvažinau biškį. O, jau panašu. Gerai. Dabar vidu čia išmusit ir bus, kad čia praktiškai don. Beveik ledas, nu. Prie laiptų pririšta vienas galas. Kitas atgal. Įtemta biškį. Mami, pažiūrėk. Patem biškį šitą. Šitą?
O, gerai. Mhm. Reikia dabar šitą vietą pakalt. Šiaip tai gražiai ateina. Lūptelka. Šiaip tai osam. Visai gražiai atsistoja viskas savo vietas, tik tai va šitą reikės dar pasukti. O čia jau gal rankam gausis. Nes šia priekį, kai tempia tada, tai šitas visas sulinko. Šiaip tai aš galvoju, gal netgi šitą dabar galim mūsų atkalti. Senelizai. Šiaip tai čia labai gražiai viskas atsi. Tiesinasi. Labai gražiai tiesinasi. Šitas kampas beveik kaip naujas. Čia dar trūksta. Kitoj pusėj ledas. Duris atsidaro. Duris užsidaro. Jokių parkių. Padomės listą. Jau čia reikia biškį. Manau pakalt. Na, biškį. Tik tai aš galvoju, kad kaip man šitą kampą iš vidaus atkalt, žinai? Aišku, ne, čia turi būti lygiai. Šitas turi būti lygiai, tas turi būti sukaltas ten. Kantas neina žemyn. Tu eis. Gerai. Dabar galim va čia. Vis tam tas. Įtanta. Kita reikia. Tuos kitas. Dabar gal bus ir šitą. Čia dabar, matai, šitą vietą yra iškylę į viršų, šitą vietą turi būti žemyn. Paskui, šitas dalykas paskui pasidarės. Okay. Dabar mums reikia grįžinti taip į vietą, okay. O paskui kantelį jau iš viršų sukalsim. Pabaigoj. Da, da. Aišku, nu jis palanku yra, tai biškai. Nu, sugalvosim. Jei, čia daug maž kažkas tai. Čia reikės dar čia važiuoj. Dar biškai tinktų. Bet... Pažiūrėjim, sudaro. Visiškai. Kilpa tokia, tipo? Nu, tipo, šitas nebelaiko šito. Tai aš galvoju, jeigu šitą temsim. Sort of stocker.
biškį ten. Dviem diržais, apatinį gal įvaršt, ne, laikas. Mašina įrimta su mesliu. Du diržai. Ką dabar galima padaryti? Su bulgarkiai pjaut čia, kada atkabint, ir tada temsim tik tai vidinę dalį. Vidinę dalį. Da. Šitie viršutinį nupjauti jau, reikia paleisti. Visą mašiną sudėl. Dabar šitą nupjaut. Ir duris dė. Ir dedam duris. Arba tą patinį pliumpą tiesinsim čia apačioj, kur yra. Šitą atsilenkį. Nu, duri savo vietoj. Slenksis taip biškį baudiškai atrodo. Bet užsidės šitas plasmasiukas. Beveik nesimatysi, ne? Šitaip iš išras. Visas priekis irgi jau vietoj. Prisparnas uzitėškintas. Šitoje pusėje irgi jau duris. Slenksti savo vietoj. Duris tokias palamočintas tada. Atsidaro, užsidaro. Ledas. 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 Einam kitoj pusėj slenksti pažiūrės. Pirma, tai viskas ledas. Kaip nauja. Ten aš mačiau biškį. Ten skilutė. Ledas. Bet, nu, ledas. Reikės išpjauti vyrint kitą, kada nors. Per žiemą gal. Jo. Bet ten reikės pjauti iki pačio dugno, nes ten viskas sulankstytų. Bet kita vertus. Does it close? Nesimato. Lempas gali nedėti, gal padaryt kapotą. Aš lempas ir nedėsiu. Mėlino neseno dalis keliauja. O kam tu šitą atsakinėjai? Prisakinėjai. Ai, pris. Ai, matau čia atlengti. Cool. Įdomu numerį palikti. Mėlino ar... Nu, cool. Teko paukoti savo mėlynos mašinos bumperį. Ir uždėti ant raudonos mašinos. Aišku, jis visas toksai sunkiai besilaikantis, bet sako, kad mašina geriau dabar atrodo. Lempa senoji dėta. Biški čia nesuai.
Bet savaitgalio varžybom turėtų biškai geriau atrodyti, negu kad visai be priekinio bamperio. Pagaliau atkeliavo Parkšup Makso ilgosios vairo traukės. Ačiū Ernestui labai. Reikia pasikeisti abiejose pusėse. Šitą tiesį viskas tvarkoja. Bet vairuotojo pusėj buvo linkus ir tiesinta. Tai greičiau nevažiuot buvo keisijom, bet dabar į uphillą važiuot su tiesinta traukė tikrai neplanuoju to daryti. Tai pasikeisiu abiejas. Vairuotojo traukė tokia biškį neprisidėgi gavus, nes ten buvo linkus. Reikia pasimatuot maždaug ...46 mm, kad suvienas būtų bent jau kažkiek arti tikslaus. Vairuotojo 46, keleivio PM2 kažkur. Vairo traukės pakeistos jau mašinui, buvo sureguliuotos pagal senasis traukės. Užteko labai nedidelių korekcijų ir suvedimas pasidarė. Priekį 1.959, gale 1.955. Tai 4 mm ta auto. Pats tas greitai trasai. Šviežios padangos priekiui. Gale 9 darbiškė. Šitą porą į priekį. Naujas leikai. Ten buvo niubiški kordas papjaustytas ant šitų padangų. Ties keliausi galą. Ir dar 1, 2, 3 poros treniruotėm. Paskutinės minutės pakeitimai galo suvedime. Dabar čia 13 mm tauvino reikia pasidaryti apie 5 kokius išmano.